Gerą vakarą, mili bičiuliai. Šiandien jūsų ekranuose dar vienos BCF LKL čempionato rungtynės ir jūsų ekranuose Kėdainių arena labai spindi, bet žaidimo taip pat negadina šis serbų krepšininkas. Seimo Jasaičio metimas iš vidutinio nuotolio ir Jasai. Kolintas palaukė Maldūno, Reidas arčiau krepšio ir pirmieji Nevėžio taškai turėjo polėjas. Kolintas vėl lipa į varžovų gynybą pirmojo kėlinuko minutėj. Wilsonas labai lengvai apgauna Chauncey Collinsą ir du lengvi taškai iš pokrepčio. Beinovicas labai aktyviai bando išsivaduoti iš varžovų globos. Dimecas po krepšiu, sunkus epizodas Slovėnui, bet viskas baigėsi labai sėkmingai. Pick and roll'as, krepšininkui Kariniauskas jį šiek tiek pranoksta, maždaug pusė rezultatyvaus perdavimo vidutiniškai. Nikita Balašovas, Varnas ir dar vienas Nevėžio dėjimas iš viršaus. Tai yra vienas geriausių BCF LKL čempionate, antras visoje lygoje. Pataikydamas 74% metimų, Kupšas yra ketvirtas. Jūs laukia užtvaros, Šakarevičius, Dimecui, Sinovecas laiku ir vietoje, Giesaitis spėja išmesti Simas Giesaitis. Kelnio sekundės, pavaidino čia Maldūnas, Dimecas ir du su pražanga. Pirmų dviejų kelnių mes turime labai didelę lietkabelio persvarą, Nevėžis gyvena vien baudų metimais ir praktikai. Vasilius, dar vienas tritaškis. Maldūnas, Kolintas, jau reikėjo mesti. Na, trys tritaškiai. Kulvietis, Sinovecas, gražus epizodas. Aš žiūrint vieni polimą, geriausias. Balašovas. Pataiko tritaškį į kitą Balašovą. Wilsonas jau tik 3 sekundės, reikia galvoti apie metimą. Jasaitis meta, nepataiko, kol Wilsonas atsiprašau. Kolinso dar vienas tritaškis. Per BTV. Čakarevičius iš toli, 3 taškai. Taigi galutinis rezultatas, Kėdainių Nevėžis 68, Panevėžio Lietkabelis 83, Lietkabelis puikiai ir toliau žaidžia.